Kada nors susimastėte, kas tūno už radiatorių? Laikui bėgant ten kaupėsi nešvarumai, jų nepasiekia šluostės, šepečiai ir net dulkių siurblys. Ar bandėte tvarkytis su Dust Guru? Puikus sprendimas radiatoriams ir kitoms sunkiai pasiekiamoms vietoms valyti. Dulkės, voratinkliai, plaukai, gyvūnų pūkai – visa tai įveikiama. Pailginkite šluotos kotą ir pasiekite kiekvieną namų kertelę. Specialūs polipropileno šereliai sukuria statinį krūvį, pritraukinti dulkes ir kitus nešvarumus. Tinka nuvalyti spintos viršų, šviestuvus, aukštas lentynas ir kitas atokias vietas. Dauguma šluotų tik pastumdo nešvarumus aplink ir jų nesurenka. Bet Dust Guru pritraukia dulkes net neprisiliesdama prie jų. Šereliai yra pagaminti iš patvaraus pluošto, todėl šluota tarnaus ilgai. Naudosite ją vėl ir vėl. Be to ji lanksti, taigi patogiai pasieksite sunkiai prieinamus kampučius. Tai universalus įrankis, su kuriuo namus tvarkysite lengviau. Nuvalykite paveikslų rėmus, knygų lentynas ir plyšius po baldais. Baigę valyti dulkes ar kitus nešvarumus, tiesiog papurtykite šluotą arba nuvalykite ją su šluoste. Dulkės, pūkai, augintinių plaukai, voratinkliai, kiti nešvarumai – niekas nepasislėps nuo Dust Guru. Atraskite būdą tvarkytis paprasčiau. Užsisakykite lankščią ir lengvą teleskopinę dulkių šluotą už 14,90 €. Išvaduokite namus nuo dulkių su Dust Guru. Tai nepakeičiamas pasirinkimas, jeigu norite išvalyti radiatorius, spinteles, šviestuvus, lubų kampus, grindjuostes ir kitą. Atkreipkite dėmesį, perkantiems dvi šluotas, antra kainuos tik 9,90 €. Skambinkite dabar, įsigykite internetu arba apsilankykite mūsų parduotuvėse.